Iš karto po rinkimų pirmadienį Vytauto Grigaravičiaus komanda pakvietė žiniasklaidos atstovus į spaudos konferenciją. Tiesioginius merų rinkimus Alytuje laimėjęs jau pirmajame ture Vytautas Grigaravičius sakė, jog rezultatai džiugina, tačiau ir įpareigoja nenuvilti rinkėjų, patikėjusių Alytaus piliečių komandą. Alytaus piliečiai turės 13 tarybos narių iš 27. Gali būti, kad Alytaus bus vienas iš miestų, kurį valdys ne politinės partijos, o visuomeninių judėjimų atstovai. Teoriškai tikrai galima, nes mums iki koalicijos, iki daugumos trūksta visiškai nedaug, taip kad galima surasti. Ir jeigu taip įvyktų, tai vėlgi būtų parodymas ne tik tai Alytaus miesto gyventojams, bet ir visai Lietuvai, kad įmanoma miestą valdyti ir patiems piliečiams, nebūtinai partijų atstovams. Vėlgi mes galvojame bendradarbiauti su visais tarybos nariais, kurie pakliuvo į miesto tarybą, bet be jokių išankstinių sąlygų, be išlygų, be kokių tai ten iš ankstinių įsipareigojimų, kad jie ateis pas mus į koaliciją, jeigu mes jiems kažką žadėsime. Tai aš manau, kad to nereikės, mes rasime ir taip žmonių iš tarybos narių norinčių padėti miestui ir dirbti kartu su mumis komandoje. Triuškinama persvara rinkimus laimėję Alytaus piliečiai teigė, jog nebandė pasinaudoti Jurgio Krasnicko situaciją, tačiau neslėpė, jog susitikimuose su alytiškiais klausimų susijusių su meru sulaukdavo. Nedaug ką reikia aiškinti, tik tai tiek, kad mes neprisidėjome prie šito skandalo, kad ir kas ką besakytų, bet mes nedalyvavome ir nedalyvautume, kadangi tai prieš mūsų įsitikinimus. Ar visų savo konkurentų sveikinimų jau sulaukėte? Ne visų. Kad bus pasikeitimų ne tik miesto valdyme, bet ir administracijoje, akivaizdu. Vytautas Grigaravičius žada imtis priemonių, kad dirbtų tik kompetentingi žmonės. Neslėpiama, jog su likusiais bus atsisveikinta. Kiek žinau, savivaldybėje ten yra kokios tai nerimo gaidelės, nerimo dienos, kad galbūt mes atėję darysime drastiškas priemonės, kažkokius tai valymus. Tai aš galiu atsakingai pasakyti, kad mes to nedarysime iš karto, kirviu ar ten kartu nemasuosime, tačiau viską lems darbuotojų kompetencija. Jeigu žmogus kompetentingas, nesvarbu kokios partijos jis narys, bet jeigu jis ne balastas savivaldybėje, o tvarkingai dirba, tai jis tegul dirba 100 metų. Tačiau jeigu atrasime, kad yra darbuotojų, kurie netitinka kompetencijos reikalavimų, netitinka galbūt pačiame kolektyve yra jau tapęs balastu, tuomet aišku, įstatymų nustatyta tvarka, po trupučiuką tas problemas spręsime. Mero inauguracija vyks maždaug po mėnesio. Spaudos konferencijos metu užsiminta, jog Vytautui Grigaravičiui mero regalijos gali būti uždėtos ne miesto savivaldybės tarybos salėje, kaip tai būdavo anksčiau, tačiau arčiau žmonių Rotušės aikštėje.